Kas yra kas Lietuvoje? Laidą remia biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje 2018 šimtmečio leidimas. Sveiki gyvi malonus klausytojai ir malonus žiūrovai. Šiandien mūsų laidos svečias Almas Švilpa, bosas. Sveiki gyvi, ponia Almai. Labą dieną. Ir galbūt galvoju, reikėtų vis dėlto šitą laidą vadinti ne kas yra kas Lietuvoje, o kas yra kas Vokietijoje, nes prie jūsų pavardės taip prašoma bosas kliausteliuose Lietuva Vokietija. Kaip yra iš tikrųjų? Taip, matot, aš jau gyvenu Vokietijoje 20 metų ir per tuos 20 metų, aišku, profesinė ir privačia linkme yra labai daug kas nuveikta, ten gimė mano atžalos. Va. Kiek turit vaikų? Dvi atžalos. Berniuką ir mergaitę, porelę. Na, dabar jau berniukas ir mergaitė, jau jaunuolis ir moteris, galima taip sakyti, žinot. Va. Ir aišku, per tos 20 metų ir profesionale veikla kažkas tai irgi padaryta yra. Ir ko gero irgi ne tik Vokietijoje, bet principe dainuota ir Japonijoje, ir Italijoje, ir Ispanijoje, ir Maskvoje didžiajam teatre. Ir Maskvoje, ir Šveicarijoje, ir daug kur. Tvarko, tai vis dėlto taip, pasaulinė karjera, bet kada jį prasidėjo jūs? Štai mes kalbame dėl to, kad jūs repetuojate kitą savaitę premjera. Vilnius City opera, Vilniaus miesto opera pristato Guno Faustą su jūsų Mefistofeliu. Ir jūs grįžtate į Lietuvą ir dažnai ir tose meistriškumo kursuose vasarą dalyvaujate, dalinate savo patirtimi ir spektakliuose taip pat ir nacionaliniai operoj, Vilniaus operoj dainuojate. Tai kažkaip kažkas jūs čia laiko, atrodo. Jūs viską žinot. Sekat viską labai gerai. Taip, Lietuva, tai aišku, kraštas yra, kuriam aš gimiau, kuriam mano žmona gimė, mes abudu lietuviai esam. Šalis, kurioje mes užaugom, patį savo, sakykim, geriausią galbūt, gražiausią gyvenimo laikotarpį išgyvenom, tai būtent jaunystė, studijų metai. Ir aš galvoju, kad tai natūralu, kad mūsų visą laiką traukia vis ir galvoju ir trauks ir turbūt yra taip, kad kuo žmogus sensi, tuo daugiau šaknis, gimto šaknis vis labiau traukia. Aš nesakau, kad aš dabar labai senas, bet ta prasme, tokio vidutinio amžiaus vyriškis, tai būtent ir iš tikrųjų su kiekvienais metais mes jaučiam, kad norisi atvažiuoti, norisi aplankyti, norisi pabūti ir aišku, labai dėkingas esu, kad ir mane kviečia, kad ir atsimina, ir leidžia, ir tai būtent ačiū. Ir City opera, ir operai, ir kad iš viso Lietuva šalis, kuri domisi, kuriai reikia meno, tai labai smagu. Ir man rodos, kad mes čia lietuviai turėtumėm didžiuotis. Mes turim daug puikių solistų, ar ne? Ir jie pasaulyje daugelis jų pasklydę. Jūs gal susitinkat irgi kartais, nežinau, kur nors kokiuose pastatymuose, ar susidurėte su tautiečiais lietuviais. Yra toksai fenomenas, kad mūsų balsai yra tokie geri? Jo, jeigu, pavyzdžiui, pagalvojus, kad mesgi šalelė tokia labai mažytė, kiek mūsų, 3 milijonai, dabar jau tų 3 milijonų nėra. Tai procentualiai paėmus, tai mes iš tikrųjų esam labai daininga tauta. Vienu momentu operai, kuriuo aš pastovi dirbu, Esino nacionaliniai operai, dirbo netgi 3 lietuviai. 3 pagrindinių vaidmenų atlikėjai. Tai aš galvoju, kad tai jau daug, apie daug kas sako. Jeigu mes nuvažiuosim 25 km nuo Esino į Düsseldorfą, tai ten dirba irgi lietuvis, Laimonas Pautienius, kuris, tarp kitko, irgi dainuos į operoje. Tai čia tik tai sakykim, tie 20-30 km Vokietijos, o jeigu visa Vokietija paėmus yra aplamai ir pasaulį, tai iš tikrųjų labai dažnai tenka ir susitikti, ir dainuoti su tautiečiais, ir ko aš labai džiaugiuosi. Bet jūs išvažiavot, pats minėjote, beveik prieš 20 metų, iš tikrųjų, jau prieš 20, daugiau ne prieš 20, ir tais laikais to srauto tokio didelio tikrai nebuvo, buvo gal viena, tai gal jūs vienas pirmųjų, kur ir likote.
vakaruose, iš pradžių Šveicarijoje, paskui Vokietijoje, ar ne? Taip. Tai buvo savaime, taip suprantama, tai buvo ta sėkmė, kurią kažkaip pavyko pačiupti už odegos? Taip, tais laikais, 95 metai, mes kalbam, 22 metai prieš, sakykim. Tai tais laikais tikrai, kad nebuvo savaime suprantama. Tais laikais jau buvo labai didelis įvykis išvažiuoti kažkur, tai šiuo atveju aš papuoliu į operos studiją. Tai jau kaip ir toksai jau principė ne studija muzikos akademijoje arba konservatorijoje, bet jau tokia kaip ir teatro operos studija, kaip ir kažkoks tai vienas žingsnis jau profesionalios scenos link. Ir iš tikrųjų man pasisekė, aišku, kaip sako, labai didelis reikalas ir turbūt ne tik tai dainininkų gyvenime ir visų žmonių, kad būti tam tikroj vietoj, tam tikrų laikų. Tai šiuo atveju aš buvau tam tikroj vietoj, tam tikrų laikų, būtent Ciurichas, kur išvažiavau, laimėjęs čia Yamahos konkursą, buvo toksai rengiamas. Ir tada mes išvažiavom vienas dainininkas, pianistas ir instrumentinis kvartetas. Koncertuoti paprasčiausiai į Šveicariją. Ir tų, sakykim, tų koncertų turne metu būtent aš buvau pastebėtas ir taip pakviestas į internacionalią Ciuricho operos studiją, nuo ko ir viskas prasidėjo, principe. Aha, žodžiu, iš pradžių laimėjot konkursėlį čia, tokį gastrolėms, o ten jau gastrolėse kažkas jūs pastebėjo. O grįžkim dar šiek tiek anksčiau, į pradžią, jūs iš Klaipėdos, ar taip, ne? Taip, aš klaipėdėtis, taip. Klaipėdėtis. Ir muzika iš karto buvo jūsų likimas, ar reikėjo surasti jį? Jo, aš jau ne kartą esu pasakojęs. Taip, kaip žinia, berniukai turbūt labai, labai mažai, kurie iš vaikinų, kurie būna paslankus tokie ir daugiau domsi sportu, nes principėje judrus. Arba jiems, technika kokia. Arba technika, taip. Mūsų laikais technika gal ir nebuvo taip, nes dabar kompiuteriai, dabar visokios IT ten programos, o mūsų laikais buvo kiemas, ta prasme, žiemą rogutės, pačiūžos, vasara, kamuolys, futbolas, krepšinis. Va, ir aišku, daugiau rūpėjo sportas, daugiau rūpėjo pažaisti su vaikais, palakstyti kieme, o kaip žinia, muzika tai yra toks biški, žinau, ar žodis tinka, nudnokas, ar nubadokas. Taip, bent jau pradžiai. Ir iš tikrųjų taip ir yra. Ir, pavyzdžiui, mes dabar stojom scenoje, mes dainuojam arijas, mes prisilečiam prie, sakykim, pačio gražiausio, arba vienu iš pačių gražiausių dalykų, kurie yra aplamai pasaulyje. Bet tai buvo ne visada, kada mes pradėjom dainuoti, kai mes užsidarydavom klasėse ir dainuodavom vokalizę, kuri yra kvintos arba sekstos, 5 arba 6 garsų maždaug apimtyje. Tai yra irgi nuobodu. Va, ir tas, aš pradėjau groti nuo akordeono. Ir... O kas čia, tėvai pastumėjo? Taip. Taip, tėvai pastumėjo, turbūt jautė, kad yra kažkoks tai talentas, kad reikia jį vystyti ir ta prasme, tėvai pastumėjo ir kada tu pradedi gruot nuo 3 garsų, tai 3 garsai neišeina ir 5 dar sunkiau išeina ir tam reikia laiko ir vaikas supranta, kad tai yra visiškai neįdomu, nes norėtųsi iš karto paisimti akordeoną ir sugruoti fugą tokatą demol, pavyzdžiui, Bacho ir taip neišeina. Tai va, ir aišku, tas kelias, jisai yra labai, labai, labai toksai lėtas ir reikalaujantis labai daug pastangų. Va, ir kada vaikas šitą supranta, jis nebenori muzikos. Nebenori jam, aišku, nes ir tam reikia labai daug laiko, ir reikia to laiko nebeatsiranda daugiau futbolo ir draugams. Tai tada, aišku, kiekvienas turbūt, ir kiek aš pakalbėjau su žmonėm, dabartinių muzikantų, labai retai, kuris norėjo tęst. Bet kaip tada ir šiais laikais, ir turbūt taip visada bus, tam yra tėvai, kurie pasako vaikeli, pradėjai kelią, turi pabaigti. O mama žiūrėsi. Ar tėtis jūs labiausiai spaudė? Mama, mano tėtis jūrininkas. Jo dažnai nebūdavo namuose, jis būdavo svečiuose kraštuose, va, ir grįždavo ne taip dažnai namo, tai mane versdavo, taip jau mama, vyriškai versdavo.
Ir kada jau pajutote, kad pavyksta sugroti kažką ir kad muzika nebėra nuobodybė? Buvo toks momentas, lūžis kažkoks? Tam reikėjo laiko, nes aš kaip instrumentalistas, ko gero, nepasiteisinau ir ko gero, nebūčiau pasiteisinęs. Nežinau, kaip sakyti, aišku, vėl negali sakyti, bet aš, kada įstojau dainavimą Klaipėdai, dainavimo specialybę, tada aš supratau, kad aš visą laiką dar dadursiu, aš norėjau būti aktorium. Bet aš tada supratau, kad aš galiu būti dainuojančiu aktorium. Ir tai mane dar daugiau uždegė. Kažkas ar pats, ar kažkas pasakė, parodė, kad dainavimas yra galimybė, ar ne? Tai gal, žinot, netgi intuityviai kažkoks intuityvus jausmas, kuris ateina būtent dainuojant ir dainavimas, tai kažkokiu tai atžvilgiu galbūt ir primena ir sportą. Ir norisi, ta prasme, tu nori pasiekti, tau neišeina, tu kiekvienais metais jaučiu, kad biškį gerėja kažkas, bet norėtųsi, aišku, greičiau. Ir tai yra toksai, aš nežinau, vokiškas žodis, Ehrgeiz. Toksai, nu kaip savo tikslo pasiekimas. Va, ir būtent, kada sieki to tikslo, jeigu labai stipriai esi užsidegęs, tai kažkada tai atsistoja viskas į savo vietas. Gerai, kaip sportininkas sėmėtis, kaip sporte tobulumo siekiantis sportininkas, taip jūs sėmėtis siekti to tobulėti dainavime. Na ir po dainavimo mokyklos, kas iš karto buvo aišku, kad į Vilnių, į muzikos akademiją? Taip, o kaip sakyti, visi keliai veda į Romą, taip ir Lietuvoje, visi keliai veda į Vilnių, jeigu nori kažką tai profesionaliai labai, aš nesakau, tai teisingai galbūt ir Klaipėdai yra gerų pedagogų, kurie ir padaro, ir šaukliai, ir šaugina, bet va, prieš 25 ar 6 metus, kaip tada buvo vis tiek, kažkaip norėdavosi į Vilnius, čia buvo patys garsiausi, čia buvo profesoriai, čia buvo didžiausios, garsiausios pavardės, ir kažkaip norėjosi, kad būtent susieti jų likimą, savo likimą su jais. Bet jūs jau paminėjote, kad jau tada buvot susipažinę su savo būsimą žmoną. Taip, mes susipažinom, aš buvau antram kurse būdami Stasio Šimkus aukštesniojoje muzikos mokykloje, tuometiniai, dabartiniai Stasio Šimkus konservatorijai. Aha, tai du jauni muzikai susitiko. Taip. O paskui į Vilnių jūs vienas važiavot? Paskui jo, aš važiavau į Vilnių, žmona dirbo operos ir baleto teatro chore, o aš tada studijavau muzikos akademiją. Ir kas buvo profesorius? Vladimiras Prudnikovas. Apsidžiaugėte iš karto? Taip, bet aš visą laiką žinojau, kad aš pas jį. Aš nuo pirmo karto, kai aš jį pamačiau, būnant jam, ar sakykime, koncertuojant jam, Stasio Šimkaus aukštesniojoje muzikos mokykloj. Tai buvo iš mano pusės meilė iš pirmo žvilgsnio. Ta prasme, kaip profesionalui, kaip asmenybei. Tai ir aš, kada pamačiau į pirmą kartą, aš iš karto žinojau, kad aš pas jį mokinsiuos. Ir turėtot savo mokytą, apie kurį svajojot. Tai taip, turbūt irgi yra taip, ir tokia privilegija. Taip. Ir kaip ten būna, kad sakogi, kad iš tikrųjų santykiai šiaip mene tarp mokytojo ir turbūt ne tik mene, visur tarp mokytojo ir mokinio santykiai nėra tokie labai savame suprantami. Ten yra ir tokio noro išmokti, bet galbūt paskui yra noro ir dar geriau dainuoti negu tavo mokytojas, pralenkti mokytoją. Galbūt kažkas sako, kad mokytojai gali irgi norom, nenorom pakenkti savo mokiniams. Kaip jums klostėsi vat, jūsų mokinio santykį su mokytoju Prudnikovu? Taip, kaip, jeigu tai pasakyt, aš galvoju, kad vis tik, jeigu mokinys nori kažką tai perimti iš mokytojo, nori pasiekti, ta prasme, arba būti kad nors geresniu už savo mokytojo, tai jisai turi visų pirma fanatiškai pasitikėti savo mokytoju.
O kad fanatiškai pasitikėt būtent dainavime, aš nežinau, kaip, pavyzdžiui, ten fizikos studijose ar IT ar kažkur tai, aš kalbu šiuo atveju apie dainavimą, nes aš kada mokinaus konservatorijoje, apie mane sakydavo, kad yra Prudnikovas senesnis ir Prudnikovas jaunesnis. Nes aš buvau ne tik balsas, aš buvau ir judesius, aš ir juokdavausi kaip Prudnikovas, aš ir vaikščiodavau kaip Prudnikovas, aš ir anekdotus pasakodavau irgi kaip Prudnikovas. Ir tai buvo visiškai suprantama, nes aš norėjau būti toks, koks jis. Aš norėjau būti ir aš sekiau. O tame nėra pavojus prarasti savo individualybę? Galbūt ir yra kažkuria tai prasme, bet aš galvoju, kad žmogus baigęs muzikos akademiją arba baigęs studijas, vis tiek jis turi atrast savo pusę, savo gyvenimą. Ir tai vyksta neišvengiamai. Nes tas mokytojas, jis negali būti šalia tavęs, jis negali sėdėti pastovi prie tavęs ir sakytų, šitą natą netaip padainavai, ar tu ten netaip suvaidinai. Tai yra neišvengiama. Ir aš galvoju, kad būtent dainavime, taip yra pasakęs Plačio do Domingo, kad 90% yra kopija mokytojo. Ta prasme kopija, o visa kita, paskui jau žmogus jau, aišku, aš dabar dainuoju biški gal kitaip, negu kad aš baigiau studiją, bet fundamentas pats, jis yra tas pats. Ta prasme, tai yra tie kertiniai akmenys, jie yra tie patys pasilykę, tai yra svarbiausia. Jūs sakėte, kad norėjote būti šiaip aktoriumi, paskui supratote, kad galite būti ir dainuojančiu aktoriumi. O kaip čia ta aktorystės, tas noras per teatrą, per kiną, nežinau, per kokius būrelius, ar turėjote kokių aktorių savo irgi autoritetų pavyzdžių? Tai aišku, tai labai paprasta iš tikro, nes mūsų gyvenimas, dabar tai aš jau iš viso nekalbu, prieš 30 metų, prieš 35, vaikai žiūrėdavo filmus, ta prasme, žavėdavosi aktoriais ir taip kažkoks toksai, ir gal man, pavyzdžiui, patikdavo visą laiką vaidinti, aš vaidindavau mokyklose, žinot, anais laikais būdavo labai populiaru, visokios ten, aš nežinau, kaip pavadinti, bet būdavo visi žiburėliai visokie būdavo taip, ir ten tais laikais užimdavo labai, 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 labai tos vaikus, kadangi tėvai visą laiką dirbdavo. Ta prasme, tai buvo kaip ir va, ir aišku, tai buvo man vaikui daug paprastesnis kelias, nes kai tau 12 ar tau 10, tai principe, tai tu galvoji pavadinti, čia vat faina, tave per televizorių parodė dar ir taip čia ir įžymus pasidarai ir taip toliau, kadangi aišku, opera, aš nežinau, gal dabar, bet 12 metų aš negaliu pasakyti, kad aš labai žavėjausi operą, nes tai yra vėlgi tas menas toksai truputėlį išskirtinis, ir kuriam reikia brandos, ir ne visi vaikai, turbūt nuo 12 metų, ar sakykime, jaunesnio, arba truputėlį vyresnio amžiaus, domisi šitą meno šaką. O tik prisimenat iš viso pirmą operos spektaklį, kuris jau paliko įspūdį? Kur čia buvo, Klaipėdui, Vilniui, kur, ar iš vis dar kur nors kitų? Jo, aš prisimenu pirmą operos spektaklį, kurį aš pamačiau Klaipėdui, kaip tik dainavo Prudnikovas pagrindinį vaidmenį, buvo Kristijonas. Tai ir aš negaliu pasakyti, kad tai buvo man labai padiko spektaklis, kuris man buvo labai didelį įspūdį palikęs, nes tai buvo vėlgi šiuolaikinė opera parašyta Audronės Žigaitytės. Ir aš, ko gero, tada buvo biški dar per silpnas muzikas, kad man tai paliktų. Bet Prudnikovai įsidėmėjot. Jo, Prudnikovai įsidėmėjau, taip. Bet, o jau tada spektaklį, kai aš įstojau į Vilnių, kaip apsigyvenau Vilniui, ir tada, aišku, aš gyvendavau operos teatre. Aš dirbdavau statistu ir, principe, man tikrai nesinorėdavo išeiti iš to pastato. Gerai, bet štai atėjo laikas ir gavote tą bilietą išvažiuoti iš pradžių koncertuoti, o paskui jau ir Ciuricho operos studija, ar ne? Ir kaip tada? Tada jau visai be mokytojas lieka kažkur kitur, o tu pats turi, ir jūs buvo dar labai jaunas, 24 metų, 24 metų, ir praktiškai reikėjo jau remtis savimi.
kaip ten tada klostėsi? Jūs kažkaip labai sklandžiai ir po tos studijos jau gavot pasiūlymų, ar ne? Po studijos, jo, aš būdamas studijoj, po 3 mėnesių buvome studijai, Čiuricho opera, jinai labai gera tuom, aš nežinau kaip dabar, bet tada būdavo, kad jie atvažiuodavo 10 agentūrų, agentai iš viso agentūrų ir klausydavo. Ir klausydavo, ta prasme, studentus. Ir kadangi agentūros žino, kuriam teatre, koks balsas ieškomas arba kažką, tai jie ir pasiūlo tam tikrą asmenį į tam tikrą teatrą. Ir aš padariau savo pirmą perklausą Karlsruhe teatre nuvažiavęs, tai buvo gruodžio mėnuo. Ir man iš karto paėmė, man tai pasisekė paprasčiausiai. Va, ir bet tuo pat metu aš sužinojau, tuometinė galva studijos pasakė, kad tuometinis Ciuricho operos teatro direktorius Pereira, kuris dabar, man atrodo, Laskalos yra teatro direktorius, jisai norėjo, kad aš būčiau po studijos, kad aš ateičiau į teatrą kaip solistas. Ir man Markas Belfordas, studijos vadovas, pasakė, kad tu gavai dabar kontraktą į Vokietiją ir važiuok. Ir viskas, jie tau čia nėra ką daryti. Aš tada labai nustebau, nes, aišku, Ciurichas tai buvo man atvažiavusim berniukui iš Lietuvos, kuris, principe, tai buvo mano iš viso pirma kelionė į vakarus. Aš prieš tai niekada nebuvau netgi Lenkijoje buvęs. Ir aš atvažiavęs į Ciuricho operą, ten man leisdavo padainuoti tokias mažytės partijėlės kažkokios, ir aš stovėjau scenui su Geurovu, kurį aš buvau prieš tai, tai tik tai plokštelėse girdėjęs, ir kuris buvo didžiulis pavyzdys. Ir su jo žmona Mikaela Freni, kuri iš viso turbūt dabar jaunimas ir gal netaip žino ją, nes labai daug visokiausių kitų jaunų dainininkių, bet tada mes tik turėjom tas plokšteles, mes turėjom tuos įrašus, nes mes nieko daugiau neturėdavom. Va, ir aš su jais stovėjau scenoj ir man sako, prašom, kad jūs geriau važiuokit į Vokietiją, o ne pasilikit čia. Man tada, aišku, buvo labai keista, bet aš paklausiau. O kodėl taip buvo? Kas ten buvo, konkurencija kažkokia? Ne, dėl to, kad Ciuricho opera, jinai yra internacionali opera, kaip žinoma, turinti labai daug lėšų, ir jie, principe, didelėm partijom kviečiasi visą laiką žvaigždės, jau pasiekusius dainininkus pasaulyje, mokėjams didžiulius honorarus. Ir jeigu tu esi ansamblė, ta prasme, teatro sudėti kaip solistas, tai tu gauni antrailius, netgi ne antrailius, galbūt trečiailius, antrailius vaidmenis, kurių yra labai daug ir tu turi daug spektaklių ir daug, principe, dainuoji, bet tai tu negali vystytis kaip dainininkas. Nes vystytis dainininkui yra vienas kelias, tai yra scena. Tu turi dirbti scenai, tu turi kurti vaidmenis, vienas blogiau, kitas geriau, tai yra natūralu, bet tai yra tik tai vienas kelias. Jeigu tu užsidarysi klasę ir dainuosi arijas, tai tu jas gali labai gerai padainuoti, bet vienas dalykas yra klasė, kitas dalykas yra scena. Gerai, jūs gavote pirmąjį kontraktą, sakėt, iš karto po pirmos perklausos, ar ne? Taip. Karlsruhe. Ir koks tada, kokia buvo tada to jauno vaikino iš Lietuvos pirmasyk, atvažiavus iš jis į vakarus, savijautą? Atrodo, kad sėkmė iš karto yra šalia, ar ne? Turbūt galėjo, nežinau, na kaip trumpai tariant, na, protas šiek tiek pavažiuoti. Galbūt, jeigu man taip sekasi, tai man visas pasaulis prieš akis, kita stotelė bus, nežinau, ta pati Leskala arba koks nors New York'as. Taip, ir nu jo, ačiū Dievu, gal kad taip neatsitiko, žinot, nes iš tikrųjų tai gali biškį pavažiuoti, o kaip žinia, dainininkai pas musgi viskas yra labai irgi kaip pas sportininkus. Man labai patiko vienas koncertmeisteris, kuris man davė tokį palyginimą labai gražų. Jis pasakė, kad sako, dainavimas tai yra kaip boksas. Principe. O kaip tai gali būti dabar? Boksą su dainavimu lyginti. Jo. Sako tik tai, kad maždaug, jeigu tu lengvam svoryje, sakykim, būdamas pasiboksuosi su sunkia svoriu, tai tu gausi vieną niuksą, galbūt smegenų sutrinkimas, tai pagulėsi savaitę ligoninėje, bet sakysi, daugiau aš neįsiu boksuoti su sunkia svoriu. O dainavime dažniausiai, jeigu tu tą niuksą gausi, ta prasme, tu ne savo laiku pradėsi dainuoti tą sunkųjį repertuarą, kaip sakykim,
perėsi į tą sunkų į svorį bokso. Wagneris, ar ne? Tai Wagneris šiuo atveju. Tai tu principė ir nebeatsikelsi daugiau. Tiksliau, balsas tavo daugiau nepakils iš vietos. Ir už tai būtent ir yra labai, labai didelė grėsmė jauniem dainininkam, kurie jie papuolant ant bangos, ta banga juos prasuka ir jie kaip ir pasidaro taip tokie žinomi ir labai daug kas nori, ir patys didžiausi teatrai jų nori pasinaudoti to tokiu populiarumo banga. Jo, populiarumo banga. Bet dažniausiai būna taip, kad paskui viskas labai greitai ir liūdnai baigėsi. Ir mes turim ir pasauliniai vokalo istorijai ir dabar, ta prasme, šio laikinė labai daug tokių pavyzdžių. Kai žmonės labai gražiai pradėjo, padarė pasaulinį vardą ir po kiek laiko nebegalėjo dainuoti. Tas pats, pavyzdžiui, Vilacon, Netrebko buvęs partneris. Jam yra kiek 30 dabar, ne dabar jau 42 metai, bet jis jau kokie 5 metai nedainuoja, o prieš 10 metų jį galėjai visur išgirsti. O štai jūs dabar jau daugiau negu 40 jums sakėte su toks vidutinio amžiaus vyras. O solistui, tai galbūt kaip tik yra pati branda dar, ne? Taip, tai būtent, pavyzdžiui, mano balsui. Aš esu toks daugiau bas baritonas, ta prasme, kaip čia sakoma, galbūt dramatinis baritonas arba dramatinis bosas. Čia kaip kas nori, taip tas vadina principė. Ir aš tikrai irgi laimingas labai esu, kad man likimas, gamta, dievas, gal tai pasakykim, davė, kad aš principe galiu prisiliesti prie muzikos, kurią sukūrė Wagneris. Ir tas kompozitorius iš tikrųjų, jisai genialus yra, ir jo muzika yra geniali, bet jinai, aišku, reikalauja labai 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 daug pastangų ir labai didelio intensyvumo ir labai didelės ištvermės ir balsinės ir fizinės ir moralinės ir pasi ir partijos, pavyzdžiui, prasideda, sakykime, nuo 50 minučių ir kyla toliau lyg 2 valandų 50 minučių. Tai yra principe, įsivaizduokit, išmokti eilėraštį, kuris yra valanda 50 minučių. Ir pas Wagnerį nesikartoja niekada žodžiai tie patys. Ne kaip Verdi, jisai parašė 5 žodžius, papkėti juos vietom ir čia yra antras kupletas. O pirmas kupletas buvo tie 5 žodžiai, tik tai kita tvarka pasakyti. O pas Wagnerį yra, ir žinot, kaip Wagneris, jis naudoja labai dažnai savo kalbą. Jisai naudoja žodžius, kurie principe vokiškai kaip ir neturi prasmės. Bet jam patikdavo garsų sąskambis ir jis juos kažkaip to įmontuodavo. Ir... O buvo atsitiko kada nors, kad pamiršot kokį nors žodelį? Čia visiems taip atsitinka. Čia yra visiškai normalus jausmas. Sudainuoja tiesiog nuo savęs ką nors, ar ne? Būna nuo savęs sudainuoja, arba pas mūsų dainininkus yra toksai, kaip pas instrumentalistus, kada pamiršta, kaip yra toksai posūkis, plionkė trūko. Tai patys pirštai groja. Patys pirštai groja ir pakoltų atsimini, kur tu esi. Autopilotas. Jo, autopilotas. Taip ir pas dainininką. Tu pradedi vokaliniais garsais dainuot. Nes tavo burna, tavo atsimina, kad ten buvo A, arba O, arba I, bet tai netrunka 20 sekundžių, tai trunka galbūt 3 sekundės ir paskui tas vėl kažkaip tai vėl atsigamina. Tai. Almas Švilpa, bosas baritonas iš Klaipėdos ir iš Eseno, taip būtų galima galbūt jį pristatyti, mūsų pašnekovas šiandien kilęs iš Klaipėdos, dabar Esene. Reziduojantis turbūt, taip. Solistas mūsų pašnekovas, mes pratęsim pokalbį po nedidelės pertraukėlės. Kas yra kas Lietuvoje? Laidą remia biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje 2018. Šimtmečio leidimas. Mes tęsime pokalbį su solistu Almu Švilpa, kuris šiomis savaitėmis čia Vilniuje rengia premjerą. Guno Faustas, Vilniaus miesto operos pastatymas, Dalia Ibelhauptaitė vėl mus džiugins lietuvių balsais surinktais iš viso pasaulio, jeigu galima taip sakyti, yra Almas Švilpa tarp jų.
Jūs jau minėjot pradžioj pokalbio, kad jums karjera taip susiklostė, kad teko daug visam pasaulyje, ir Japonijoje, ir kitur, vakaruose, Rusijoje, koncertuoti, ruošti, rengti partijas, vaidmenis. Galbūt turit jau susiklostę savo tokių, na, pačių įsimintiniausių, pačių reikšmingiausių savo gal vaidmenų sąrašą. To, kas galbūt ne tik Esena, bet ir kažkur kitur pasaulyje buvo atlikta. Jo, be abejo, vienas toksai įsimintinas vaidmenų, tai buvo Maskvos didžio teatro atidarymą, kur su... Ir perstatė visą pastatą, pastatą ir su Dmitrijum Černikovu. Aš rašiau Farlafo vaidmenį. Toks jaunas režisierius. Jis jaunas, bet jis labai, labai, labai gabus ir dabar jis labai žymus yra, principiai. Turbūt vienas iš žymiausių režisierių pasaulyje skaitosi. Jisai taip labai moderniai klasiką stato. Labai moderniai, taip, moderniai klasiką stato, bet įdomiai. Tai dėl ko, pavyzdžiui, atsimintinas man tas vaidmuo yra. Tai, kad vėlgi buvo pastatytas, kaip žinoma, Farlafas, tai yra toksai kaip ir jumoristinis vaidmuo, jisai, kuriame yra vadinama rusiška greita kalbė. Taip. Jo, jisai kalba ten arijai maždaug 3,5 minutės, beveik be pauzių. Beveik be pauzių ir tai sukelia kažkokį tai efektą. Ir aišku, kai mes su Černihovu statėm, kažkaip žingsnis po žingsnio ir mes dėjom lygiai visiško iššūkio. Man kaip dainininkui, nes mes statėm taip, kad aš principe neturėjau laiko, kur atsikvėpti. Ir dar reikėjo, žinot, reikėjo judėti, reikėjo šokti, reikėjo ant stalo užsilipti, reikėjo kėdę numesti, reikėjo kailinius pagriebti, reikėjo pasilenkti. O kada kvėpuot? Aha. O kada kvėpuot? O ten taip tu pauzių mažai. Ta prasme, jau ten solistas, bosas, jisai džiaugiasi, kai stovėdamas tą ariją, padainuoja vietoj. Aš mačiau, įrašas yra, kur jūs dainuojate tą ariją dar jaunesnis, gerokai, būdamas koncertinis rojalis. Ir ten patogu atsistot, atsiremti įsikipti instrumentą. Kad nenaltum. Jo, tai... O šitam pastatymė principė buvo iš tikrųjų ir mes taip ėjom, taip statėm, viskas labai gražu, viskas labai gerai, bet paskui, kai mes pastatėm, aš galvojau, kai dur padainuot reikės. Taip ir panašiai dabartiniam Fausto pastatymė irgi yra Mefistofelio kupletai, kurie irgi labai yra nelengvi dainininkui, nes yra aukštos natos, yra stiprus garsas, yra, ir ta prasme, jie tikrai, tai yra... Vienas, sakykime, iš virtuoziškiausių ir gražiausių kūrinių buvo su repertuare. Ir mes vėlgi dabar, kaip sakyti, jau tokį kaip ir iššūkį taip su Dalia Belhauptaitė padarėm. O koks tas iššūkis, tegul žmonės ateina ir pamatys. Nes tai iš tikrųjų turėtų būti efektinga, bet vėlgi kažkaip tai matot, ten dainininkas yra... Tai ką jums ten Ruslanui ir Liudmilai reikėjo daryti? Tai va, reikėjo būtent šokinėti ir pašokti ir... Ant stalo lipot? Ir ant stalo dar streptizą trupučiuką sušokti, nusimauti marškinius ir jas numesti. Aišku, žmonės po to plojo ir šaukė, bet iš tikrųjų tai buvo toks iššūkis, kad taip, jeigu taip liaudiškai pasakius, akis ant kaktos lipo. Tai aš kaip žiūrėjau video, nes Medzo kanalas filmavo. Žiūrėjau, nesimatė nieko, atrodo. Bet iš tikrųjų, aš tai žinau, ką aš jaučiau. Taip, mums iš tikrųjų visiems žiūrovams, klausytojams operos yra vienas iš didžiausių malonumų tiesiog nejausti to sunkaus darbo įdėto. Atrodo, kad viskas plaukia taip, kaip turi plaukti. Tai čia iš mūsų pusės vadinasi profesionalizmas, principiai, jeigu... O jūs gal sportuojat? Ar užtenka tų fizinių iškrovų scenoje ir per repeticijas. Jo, sportas mane lydino pat vaikystės. Aš kaip tada pradėjau sportuot, būdamas gal 7 metų mane mama nuvedė į baseiną. Aš užsiminėjau pradžiai plaukimu, paskui kitokiom sporto šakom, kurios kaip dzido ir tam tai netoli bokso jau buvo. Boksas, karate, visos šitos sporto šakos. Va, ir palaikų formą ir lygi dabar principė, nes
organizmas per laiką įpranta ir jau kai tu nesportuoji, tai žiūrėk ir nugarą pradeda skaudėti ir tas tonusas dingsta, tai principė ir aš sportuoju ir patariu visiems, kad reikėtų to užsiimti. O balsui nepakenkia, nes aš galvoju, kad galbūt keičiasi ir tas įvaizdis solistų ir solisčių įvaizdis ilgainiui keičiasi. Aš irgi esu girdėjęs, kad dainavimas yra iš tikrųjų gana sunki fizinė veikla. Tai ne tik tavo menas, ne tik dvasios kūryba, bet ir tavo kūnas labai aktyviai dalyvauja. Taip, dainavimas tai yra, aš sakyčiau, netgi labai sunki fizinė veikla. Galim palyginti. Jeigu aš nueinu į treniruotę, sakykim, taip pusantros, lyg 2 valandų intensyviai treniruotę, kur labai rimtai intensyviai sportuoji, parini namo, vieni dušą, atsisėdi, tu jauti labai gerą tonusą, organizmas grinai tonusė ir tau norisi dar kažkur tai eit, kažką tai daryt, kažkur tai taip po spektaklio būna visiškai atvirkščiai. Po spektaklio, rimto spektaklio atvažiuoji namo, atsisėdi, ir jau tik per pusę valandos rankos kažkur tai kulnis siekt pradeda, jau vadinasi, viskas. Ir tai yra, nes, aišku, tai yra fizinis darbas, tai yra dažniausiai solistai turi rūbus, kurie, su kuriais galėtų netgi šiandieną -12 vaikščiot Vilniaus gatvėm ir nesušaltum. O scenai, taigi prožektoriai, taigi šilta labai, žmogus juda, žmogus dirba, žmogus prakaituoja, tai čia fiziškai. O žinoma, kad principė smegenys sudegina apie 70% visos mūsų energijos per dieną. Tai jeigu pagalvojus, ką solistas, ta prasme, mentaliai išgyvena spektaklio metu, vien tik tai jau teksto kiek reikia atsiminti. Tai čia tik tai viena dalis, bet reikia žiūrėti, kur tavo partneris, ką jisai daro. Dirigentas irgi, ta prasme, visą laiką turi akybūt, nes jisai diriguoja, jisai duoda ritmą. Ir daug visokiausių dalykų, batas atsirišo, ar ten kažkas tai vėl, ar kelnes praplyšo, visokiausių dalykų būna. Va, o principė tai tas, aišku, yra tas mentalus plus fizinis svoris kūnui labai stipri našta ir tas, aišku, jaučiasi. Aš skaičiau, kad jūs esate sudainavęs visą tą Nibelungų žiedą, visą Vagnerio tą ciklą operų ir kad tai jūsų balsui, bosui, baritonui tai yra retas toksai pasiekimas. O dabar jūs pačiam galbūt savo karjeros esat pačiam tokiam pike, jūs turite kokių nors dar svajonių, tikslų, ar tiesiog laukiate, kas ką pasiūlys, taip ir bus? Jo, Nibelungų žiedas, aišku, tai yra tas iššūkis, kuris, pavyzdžiui, mano balso žmogui, tai yra tas, ta karūna, kurią galima užsidėti. Kita vertus, tai yra antiek sudėtinga ir antiek neišnarpliojama, kad aplamai Vagneris, bet ypatingai šita trilogija Nibelungų žiedas, kad aš galvoju, kad žmogus per savo gyvenimą negali atlikti šito veikalo idealiai. Ta prasme, reikėtų 5 gyvenimų. Tai va būtent ir, o padainuot vieną kartą, tai nereiškia, kad padainuot. Ne, aš ta prasme, visą žiedą sudainavęs, ta prasme, vienam pastatymę, vieną pastatymą, bet daug kartų. Tai reiškia, kad tu dainuoji vieną spektaklį, trečiadienį, kitą spektaklį ketvirtadienį, dar kitą spektaklį penktadienį. Jeigu galvot, kad kiekvieno spektaklio vaidmuo maždaug prasideda nuo valandos ir baigėsi 2 valandom. Čia tik tai savo partijos trukmė. Tai aišku, tada išeina labai, labai, labai nemenkas krūvis. Bet vėlgi norėčiau grįžti prie to ir pasakyti, kad tai yra iššūkis, kurį padainavus vieną kartą, norisi padainuot antrą, trečią, penktą, 10 kartą ir prašy Dievo ir pačiam dirbti, kad būtų rezultatas kuo geresnis visą laiką. O tada tapsi Vagneristu galbūt, tik tai Vagnerio specialistu ir turėsi tokią žymę? O kodėlgi ne? Principe,
principė dažniausiai taip ir yra. Žmonės tie, kurie dainuoja daug Vagnerį, juos vadina vagneristais. Jie ir principė ir dainuoja tą repertuarą, nes nedaug pasaulyje, jeigu žiūrėt taip plačiai, nedaug yra žmonių, kurie būtent... Čia jau elitas, ar ne? Solistų. Taip, čia aš sakau, kaip sakyti, iš savo pozicijos, bet aišku, žmogus, kuris, sakykime, Vagnerį dainuoja Verdi, jisai nesutiks su šituos, jis palauk, bet mes pas mus Verdi, tai ten va čia taip yra naip, o čia pas jūs Vagneris. Taip, bet ko gero, kiekvienas žmogus, kiekvienas dainininkas supras, kad Vagneris tai yra kažkas išskirtinio. Dabar gal grįžkim prie vaidmenų, sakėt, kad tas dvasinis darbas irgi svarbus ir tekstas ir vaidmuo irgi yra svarbi tos operos solisto veiklos dalis. Dabar jūs Guno Fauste Mefistofelio turite vaidmenį ir irgi paminėjot, kad tai yra arijos partija, kuri viena gal gražiausių ir tokių įspūdingiausių galbūt yra visoje literatūroje. Operiniai, ten tokios vietos su didelė jėga yra išdainuojamas. Kas jums yra šitas personažas, Mefistofelis? Mefistofelio personažas, labai geras klausimas. Kas tai yra? Tai principė, aš galvoju kartais, jeigu lyginant, sakykim, tapybai, tai būtų tas pats dainininkų, kaip, sakykim, piešti paveikslą, kuriame yra visiškai visa dailininko paletė. Ta prasme, grinai visos spalvos, kurios ten, aš nežinau, kiek pas dailininkų būna jų, bet turbūt dešimtim. Tai būtent Mefistofelis tai yra tas personažas, kuris principe turi baltą, nuo baltos, lygi juodos spalvos, su visais galimais ir negalimais atspalviais. Tai čia yra Mefistofelis. Tai yra vaidmuo, kuris yra visiškai absoliutus brandas bosam baritonam. Tai yra ta vizitinė kortelė, pavyzdžiui, bosą, kurią dabar mes visi žinom, sakykim, Šaliapinas. Kas jis buvo visų pirma? Šaliapinas? Mefistofelis? Teisingai, tai yra genialus vaidmuo. Tai yra mistinis be abejo, bet ir vėlgi, tai galbūt galėčiau palyginti ir pavyzdžiui, su to pačiu Votanu. Tik tai šitas yra velnės, o anas yra dievas. Ir jūs sakot, kad ir šitas, kuris yra velnės, irgi turi savo baltų spalvų paletėje, bet jisai... Tik jisai buvo angelas. Bet taip, dabar jisai jau puolės angelas, tas, kuris taip. Sugundo Faustą, kuris... Iš esmės, jį išprovokuoja tam beprotiškam, betoderiškam. Tai įsivaizduokit, kaip žmogui išprovokuoti, kaip žmogui, ką reikia žmogui padaryti, kai jis pasirašytų tą lapelį ar tą kontraktą. Tai čia vėlgi turi, ant kiek baltos spalvos būt, ant kiek pasitikėjimo turi būt, kad jisai pasako taip. Jūs žavėtės šito personažu? Aš žaviuosi, taip, aš galbūt, žinot, taip, galbūt nereikėtų sakyti, bet aš visą laiką žaviuosi blogais personažais. Pernai metais aš dariau City operoj, miesto operoj, dariau Skarpiją, tai irgi, tai nevelnės, bet maniakas. Bet maniakas, tai kažkur pasivelniškumo irgi labai daug. Ir tai yra vėlgi, pavyzdžiui, Votanas, jisai irgi yra, jisai dievas, bet jisai yra skandinavų dievas, tas vikingų dievas, jisai biškiai kitoks negu mūsų Jėzų Kristus. Ir Olandas, sakykim, kurį aš irgi labai dažnai dainuoju ir daug dainuoju, tai yra vaiduoklis, kuris būtent dievo prakeiktas buvo. Tai mato taip, kad viskas kažkaip tai ryšosi. Oho, tai jums čia kaip aktoriui tokie spalvingesni malonus yra vaidmenys ir personažai, o galbūt, nežinau, artimieji nuo to gal kenčia, gal jūs persimate tais vaidmenimis ir
kurį laiką gyvenate kaip tas personažas paskui. Kitą kartą jums reikės su mano žmona padaryti reportažą, kad jums papasakotų, nes aš taip pat dalyko nepastebiu. Žinot, čia nežinau, aišku, ko gero, bet... Bet aš galvoju, kad vis tik darbas ir namai tai yra du atskiri poliai ir jų nereikėtų maišyti principe. Jūs sakėte, kad vaikams muzika nuobodus dalykas, galbūt berniukams ypatingai nuobodus dalykas ir tada reikėjo mamos tokio galbūt griežto žodžio, ar ne, ir prievartos, kad priverstų nemesti akordeono iš pradžių, paskui ir dainavimo. Bet mes skaitome, kad jūsų duktė jau nuo pat mažumės eina jūsų pėdomis. Jo, mano dukra, jinai žinojo, būdama 2 metų, kad jinai bus operos dainininkė. Ir dabar 19, jinai žino tą irgi dar dabar. Nepraėjo? Nepraėjo, ne. Nepraėjo. Ir, bet dabar nesuprantant, kiek tai yra sunku. Jinai jau mėgina? Jinai mėgina ir jinai... Vakar vėlgi sakė, kaip sako, aš niekada negalvojau, kad tai yra taip sunku, atrodo taip lengva. Atsistoja žmogus ir dainuoja, o iš tikrųjų tai yra labai didelis triūsas. Tai žodžiu, tėtis irgi, profesionalas tėtis irgi suklaidino vaiką, kad viskas taip, kaip ir atrodo, ir yra lengva, ar ne? Nežinau, ar suklaidinau, žiūrėkit, aš turiu sūnų, bet jis kažkodėl tai neleidžia klaidinamas, nes jam tai nelabai įdomu, turiu prisipažinti. Kuo kas jam įdomiau? Jam labiau patinka futbolas, jam labiau patinka krepšinis, jisai labiau domisi sporto šakom, jisai labai norėtų būti sporto komentatorius, nes žino visus futbolistus ir krepšininkus vardu pavardėm, žino, kiek jie uždirba ir taip toliau, ir taip toliau. Bet vėlgi, jam yra 15 metų, tai yra laikas, kur, kaip žinoma, berniukai jie biškiai vėliau bręsta, jie, kaip sakyt, nežinia, kas bus už 2, už 3 metų, gal jis atėjęs irgi pasakys, tėti, aš noriu eiti tavo pėdom, bet tai galvoju, kad tikimybė vis tik maža. O jūsų šeimoje dainuojama? Būna tokių švenčių situacijų prie stalo ar panašiai, kaip nors, kaip Lietuvoje įprasta? Be abejo, taip, be abejo, dainuojama. Ir... Bet vėlgi, jeigu... Tai yra mūsų specialybė, tai yra mano specialybė, tai jeigu tu dainuoji, aš turiu prisipažinti, nelabai mėgstu, kai būnant kažkur tai balio ar kompanijoje, kai visi pasižiūri mane, nu tai padainuok, ką dabar sunku, nes nu kaip, tai yra darbas ir tai yra tavo kasdienybė ir būtent poilsis kažkaip tai man suprantamas asmeniškai be dainavimo. O kas jums yra geriausias? Poilsis, kur galbūt? Gamtoje. Man labai patinka būti pas mano švogerį. Jisai turi labai gražią sudybą Bugenių rajone. Va, ir ten superinė gamta, ten yra upė, ten yra pirtis, ten yra daug žalumos. Va, ir aš labai mielai ilsiuosi tenai. Na gerai, jūs papasakojote pradžioj, kad jums su žmona, kadangi jūs jauni kartu jau susipažinote ir jauni Lietuvoje čia pradėjote savo gyvenimo kelią studijos, draugai, kad Lietuva jums yra tas galbūt net nežinau, įkvėpimo, sugrįžimo kraštas, o vis dėlto ta emigracija ir kai žmonės dabar gyvena pasaulyje, galima sakyti, sukuria ir tų problemų. Kas jūsų vaikams dabar yra, vat, jūsų tėvinė Lietuva? Kas kaip jiems? Koks ten santykis mezgasi? Visų pirma, norėčiau pradėti nuo to, kad mano vaikai abudu jie kalba visiškai be akcento lietuviškai. Jeigu dabar būtų jie čia studijoje, net nesuprastumėt, kad, pavyzdžiui, jie yra gimę ir augę ir baigė mokyklas Vokietijoje. O čia buvo kažkaip specialiai, jūs gal vesdavot į kokias mokyklas, ar tiesiog užteko to, kad namie? Ne, užteko to, kad namie ir mes kalbam lietuviškai namuose ir jų pirmoji kalba buvo irgi lietuvių kalba. Aišku, dabar jie... Muttersprache. Jie dabar geriau kalba, aišku, vokiškai, jie galbūt kai kurios sakinius verčia iš vokiečių kalbos. Bet šiaip, bet tai galima suprasti labai ilgai su jais bendraujant. Gal, pavyzdžiui, kažkokia tai
sakinių ten specifika gal kažkokia biškį kitokia kartais gali pasirodyti, bet šiaip jie kalba visiškai be akcento. Mes kiekvieną vasarą važiuojam visą laiką į Lietuvą, Klaipėdai mes turim savo namus, Klaipėdai ir praleidžiam visas vasaras Klaipėdai. Ir štai aš nežinau, kas jiem, pavyzdžiui, aš galvoju, kad Lietuvojam, tai aišku, negimtinė jau yra Vokietija, bet tai yra kaip ir kažkas tai tokio. Tai yra... Toks turtas, kurį turi dar šalia jo, to, kad esi vokietis, ar ne? Vokiečiai turi tokį, aš galvoju, kad Lietuvoje tą posakį irgi žino, Vaterlandas. Tai yra kaip tėvo šalis. Tai va, tai jiems turbūt čia grinai, tai jau toksai yra tėvų šalis Lietuva. Ir aš galvoju, kad ir jau kai jie bus suaugę žmonės ir turės savo šeimas ir gyvens savistovį gyvenimą, aš galvoju, kad Lietuva bus visada ta šalis, į kurią jie labai mielai atvažiuos ir atsiverš ir savo vaikus ir savo giminės. Na ir pabaigai, gal taip mes apžvelgiam tikrai jūsų tą gyvenimo kelią, kuriame buvo ir sėkmių, buvo ir darbo juodo, aš suprantu, ar ne, bet ir tos sėkmės visada, kad štai atsirasdavot reikiamų laikų, reikiamui vietoj kažkada. Dabar jau bandot žvelgti, galbūt buvo galimybių ir dar kokiai nors svaigesniai karjerai, nežinau, Metropolitan opera ar panašiai, ar juk galbūt svajodavote apie tokius dalykus jaunystėje, ar nesigailite, kad taip ir likote štai Esene, ar ne? Kaip sakoma, taip, aišku, svajonės yra labai, labai gražu ir labai gerai. Ir ką aš norėčiau pasakyti, aišku, dar yra ne vakaras. Dar jeigu šiaip pagalvojus, tai man lygi pensijos dirbti dar 23 metai pagal Vokietijos įstatymus. Tai yra maždaug truputėlį daugiau negu aš dirbu. Va, o kita vertus, aišku, tai yra man kažkaip, kada vaikai buvo maži, kada norėdavosi biški labiau ir namuose pabūti. Ir už tai būtent pasirinkimas, sakykime, prisirišti prie vieno teatro, jisai be abejo, jisai duoda daugiau garantijų. Ta prasme, tai yra, kad tu daugiau būni namuose, tau nereikia lakstyti kažkur, daug važinėti iš pasaulio vieno krašto į kitą kraštą. Nes aš, pavyzdžiui, labai gerai jaučiuos namuose ir man tai yra labai daug būti su mano artimaisiais, su mano vaikais, su mano šeima. O kaip ten toliau gyvenimas pasisuks, aš tikiuosi, kad bet kokiu atveju aš vis tik pasiliksiu kaip Eseno teatro solistas, nes aš esu kovojusi su tam tikrą statusą, kaip žinia, 15 metų pradirbus vienam teatre, Vokietijai tu esi nepajudinamas to teatro narys. Tai reiškia, kad aš turiu tą liuksą gyvenime turėti kažką tai pastovaus ir negalvoti, ar mano iš metų pakvies kažkur, arba už 3 metų mane pakvies, ar už 5 metų mane pakvies, ar mano forma, sakykime, dainavimas tai yra vėlgi kaip sportas. Yra, aš vėl tą patį paminėsiu, nes tu niekada nežinai, kaip tavo balsas bus už 5, už 7 metų. O čia yra vis tik yra garantija, kad tu dirbi teatre, kad tu tam teatro reikalingas, kad tu gausi kažkokius tai vaidmenis, kad tu būsi finansiškai galų gale nepriklausomas nuo kažkokių tai pasiūlymų, kurie galbūt tau bus nelabai priimtini, bet šiuo atveju tu turėsi juos paimti, nes tau už kažką tai reikia pragyventi ir išmantinti savo šeimą. Va, tai čia tokie mano gyvenime lygi šiol buvę labai rimti kriterijai, dėl ko aš savo laiku ir dabar nelabai norėčiau būti tuo laisvai samdomu dainininku, menininku. Be abejo, kai tu esi laisvai samdomas, yra daug didesnės galimybės pasireikšti, pavyzdžiui, kad ir tie patys teatrai kaip ir Skala ir Metropolitanas, kad tave kvies. Kvietė ir mane, aš turiu pasakyti, kvietė mane ir tą patį Skalą kvietė mane. Turėjau galimybę ten pasirodyti, bet mūsų, žino, darbe dažniausiai būna taip, kad jie kviečia tada, kai tu jau užimtas.
Kai tik ką nors pasirašai, tai pasipila. Taip, tai būtent ir turėjau konkretų pasiūlymą ir konkrečiai partijai. Ir, bet aš tuo būtent tuo momentu aš buvau angažuotas kitam Kopenhagos teatre ir principe aš negalėjau paimti ir atsakyti. O kaip žinėti, teatrai, tokie dideli teatrai, jie labai nemėgsta, kai jiems dainininkas paima ir atsako. Bet mes labai džiaugiamės, kad jūs neatsakėt daliai, Bilhautaitė, ir matysime jūs Gunovo Faustė, jūsų Mefistofelį. Dėkui jums labai už interviu, už pokalbį ir ačiū, kad vis grįžtate į Lietuvą. Ačiū jums. Dėkui. Tai buvo Almas Švilpa, solistas iš Eseno. Jūs klausotės Žinių radio.